Sveiki, šiandien Delfi žiūrovus kviečiame pasivaikščioti po sostinės halės turgavietę, o mums kompaniją palaikys sveikos mitybos specialistė Vaida Kurpienė. Sveiki, einam ieškoti maisto. Tai Vaida, sakykit, nuo ko pradėti atėjus į turgą? Aš manau, pradėti reikėtų namuose, tai yra susidaryti preliminarų meniu, ką mes planuojam ruošti. Ir tada pasidaryti sąrašą, ką planuojam pirkti. Nes jeigu ateisim, prisipirksim įvairiausių gražių dalykų, nes kai aplinkui maistas norisi visko, tai galim atėję grįžę į namus, pamatyti, kad na, kaip ir patiekalą paruošti nepavyksta, nes kažkokių ingredientų neturėsim. Spalvoti kalafiorai. Na vėlgi, kaip ir minėjau, turbūt galima pamatyti ir dalykų, kurių ne visada pamatysi didžiosiose parduotuvėse ir ypač mažose parduotuvėse. Tai pavyzdžiui, čia turim spalvotus žiedinius kopūstus, turim labai daug rūšių žalumynų ir kas man patinka turguje, kad yra labai aiškus sezoniškumas. Ir kada mes einam į turgų, mes labai gražiai galim matyti, kaip keičiasi prekės. Ir reikėtų turėti mintį, kad daržovės, kiekviena jų spalva reiškia skirtingą antioksidantą, nes spalvos suteikia skirtingą medžiagą. Taip, kad valgydami spalvotai mes būsim sveikesni. Reikėtų pasirūpinti, kad lėkštėje būtų kuo daugiau spalvų, taip? Na, per dieną ar per savaitę tikrai, kad jau įvairiausias, pavyzdžiui, galima pasižiūrėti, yra balta, žalia, geltona, violetinė dažniausiai, bet vėlgi ta pati violetinė, ralyvinė spalva, raudona spalva. Taip, kad daržovės yra įvairiausių spalvų geltonos. Čia matau ir šparaginė šiek tiek, bet nedaug, kur daugiau vitaminų. Tai dėl to tų spalvų ir krepšelėje, pirkinių krepšiai turėtų būti iš tiesų daug. Kas nėra valgęs šakninių daržovių, išskyrus ridikėlis, taip, ar morkas, tai aš rekomenduočiau pradėti nuo kaliarapinės. Kas jas paragauja, tai tikrai perka vėl ir vėl. Ir vėlgi galima vienos spalvos, kitos spalvos, nes kilo kalorijų ir vertė yra labai panaši, bet vėlgi, kadangi spalvos skiriasi, tai tokio atveju tam tikras medžiagos, kurios gerina mūsų sveikatą, bus skirtingos. Tai jas galima įvairiai, galima tiesiog susitarkuoti ir valgyti vienas, gali skanu su krapais, skanu su grietine sumaišyti. Žalias. Toliau pankolis. Mažai mes jo valgom, jisai skanu ir žalias, bet labai skanu su žuvim, su žuvies įvairiais patiekalais. Žalumynai. Daugumas mūsų tai ką, į krapus, į su bulvėm, į šaltibarščius, taip į salotas, bet labai skanu patiekalas, jeigu dar bus šiltų dienų, o bus ir bobų vasarą, tikiuosi. Tai galima tiesiog susismulkinti daug žalumynų, išsivirti grūdų, ar tai perlinės, ar greikiai, ar bet kurios kitos mėgstamos kruopos, ir su tai žalumynais ir dar pridėti pomidorų, sumaišyti. Ir labai skanus, gaivus ir sotus patiekalas kupinas begalę vitaminų, antioksidantų ir duoda vis daug energijos. Lyja lietus, tirpstam, bet norim labai gerą dalyką parodyti, kukurūzų burbolės, tai mėgsta ir suaugę, ir vaikai, ir reikia virti trumpai išvežės. Kiek laiko? Na, tikrai nedaug laiko, jos turi vos apsidaroti, tada truputėlį sviestą, truputėlį druskytės. Galima per vaikų šventę tiesiog supjaustyti tokiais gabaliukais ir ant pagaliuko. Labai gražiai atrodo ant stalo ir mėgsta labai vaikai ir suaugę, žinoma, irgi. Ir skanu ir sveika. Taip, ir toks visiškai sezoninis dalykas. Ir kaip minėjau, labai turgui galvoti daug nereikia. Galima ir pupelių naminį įsigyti. Ir šviežiai rauginto agurkų. Galima ir namiegi, tai paprasta. Mėsos skyriui, ko aš ieškočiau, bet čia yra šviežios mėsos skyriui, tai gal aš daugiau žiūrėčiau kitam skyriui, tai sūdytų lašinukų, kur prekiauja ūkininkai. Taip? Tai vėlgi, aišku, reikia žiūrėti sudėtį, nes ta sudėtis, nors atrodo, turėtų būti lašiniai ir druska, bet galite būti įvairių dalykų, taip kad būtina skaityti. Ko aš vengčiau pirkti maltos mėsos, tada jau geriau nusipirkti tai, ką jūs matote, ir tada susimaldinamasi.
nes kai yra malta, jūsų malta mėsa, jūs nematysit, kiek ten yra įdėta riebalų, kokia ten mėsa įdėta ir panašiai, ir ko ten gal dar galbūt kitų dalykų yra įdėta, tai jūs kada susimalat patys, tai tikrai žinot, ką ten jau įdėjot. Pričiupom vieną geriausią Lietuvos šefą Martyną Praškevičių perkantį žuvį, tai kokią žuvį jūs perkate? Seliavos sezonas, tai reikia nepražiopsoti, o gali tik turgui gauti ir perkam. Tai Martynai, papasakok trumpai, kaip labai skaniai ir greitai paruošti? Mes labai paprastai, reiškia, ją išdarinėjom, iškaulinam, iški paskus ją reikia, pavalyti žarnas išimti ir iškaulinti. Ir tiesiog mes druską ir cukrų mes paskubam. Ir marinuojam. Nu, labiau panašiai gali kaip strimelę stintą ją ruošti. Ir man dar skaniu. Ir valgo žalią. Ir kaip siaukutę gali žalią valgyti, aliejus išsipilti, tiesiog filiuką ir pati skaniausia žuvis pasaulyje. Ką labai gerai Martynas pašnekėjo, kad vėlgi žuvis irgi turi savo sezoniškumą, jeigu mes kalbam apie šviežią žuvį. Na ir reikėtų vėlgi žiūrėti, iš kur jie sugauta yra, taip, sezoniškumas ir jeigu žuvį perkam tokį nesezonišką, sakykim, daugiau tada rinktis šiaurės vandenų žuvį, kuri yra tiesiog švaresnė, mažiau taršalų tose vandenyse ir paprastai žuvies struktūra yra malonesnė valgyti, jinai labiau tinka gaminimui ir tiesiog skanesnė. Labai ačiū Jums, Vaida, už draugiją. Tikimės, kad mūsų pasivaikščiojimas Jums bus naudingas. Na, kaip minėjau, pradžiai susiplanuoja, tada nusiperka tik tai tiek, kiek reikia, nes kai daug maisto mes irgi dar tarp kadrų pasišneikėjom, kad jau norim valgyti, tai ateikite turbūt pavalgę ir gerų pirkinių.